if you read the Bible, and maybe more about Jesus' life, I think if you read it, that is one continuous invitation for self-reflection. Tai aš daug skaitau ir jeigu skaitau Bibliją, tai skaitant Bibliją yra nuolatinis kvietimas reflektuoti. And I would say those texts are quite old. But if you read at this moment insights about management, publications just a few years, how people learn, then you will see that the Bible is quite modern, as if it's published 5 years ago. Tai jeigu galvotumėm, kad Biblija buvo labai seniai parašyta, jos kontekstas, atnešant jį iš šių dienų kontekstas, yra labai modernus. Tai būtų galima netgi sakyti, kad Biblija buvo parašyta prieš 5 metus, nes ten yra labai daug šiai dienai aktualių dalykų. If you think about courage and you think about Jesus' life and courage, then the most powerful thing in courage is that people are vulnerable. So they behave vulnerable. So we don't. If you talk about courage, is not being strong. Of course, strong in the way of having a direction, but also in courage, and also that what you do in self-reflections. It's more important to ask questions than to answer the questions. And I think that's what we also read when we read something about Jesus' life. Tai galbūt svarbiausia iš to, kai jis pasakė, kad drąsa tai nėra apie buvimą stipriu, galingu ir pačiu stipriausiu mūsų kontekste. Tai kaip tik yra drąsa tada, kai mes esam ir leidžiam savo būti pažeidžiami. Nebijom būti pažeidžiami ir tada esam drąsūs. So which means this kind of inspiration is extremely important for managers. Spirituality, religion helps in this. There are many famous gurus who have a really strong connection in religion. There's also a trend in management, and we call it practical wisdom of. For example, there are interesting publications about practical wisdom for managers from Christianity. Tai dabar labai daug. You said so many important things. Sorry. So the most important, pats svarbiausias buvo praktinė išmintis vadovams. Ir praktinė išmintis vadovams ateina iš buvimo drąsiu ir būtent buvimo pažeidžiamu. Taip mes esame praktiškai išmintingi ir tai yra labai svarbi kompetencija vadovams. I hope I got it. Yeah, for sure. So this is the part about self-reflection and learning. It's really deep into the Christianity. Ir tai susideda iš mokymosi ir refleksijos. More the macro part, macro is being good for people. Tai dalis to yra būti geru kitiems žmonėms. It's quite an important value for people, but also, of course, for managers. Tai yra visiems mums svarbi vertybė ir ypač svarbi vertybė vadovui. And it's not that long ago that we did not treat employees as human beings. Dar labai neseniai mes netgi darbuotojus nežiūrėjom kaip į žmonės ir nevertinom jų kaip žmonių. I'm Dutch and my country has a very, very bad history of slavery. Aš esu Olandas ir Olandijoje mes turime labai ilgą istoriją vergystės. And the influence of religion, and more specifically of Christianity, is quite important to treat employees as maybe nowadays more equal, but at least as human beings. Ir krikščionybės įtaka čia buvo tai, kad mes tikrai dabar darbuotojus jau vertiname kaip žmonės. Today also in management we talk about values. It's all, it's like a hype for many years already. Let's talk about our values. Vadyboje labai daug dabar šnekame apie vertybės ir vertybių svarbą.
In the end, those values are really connected to religion, because those values are about trust. Vertybės yra susijęs su pasitikėjimu, about openness, su atvirumu, diversity, su įvairiapusiškumu. And you can think about many modern words about values, but you know, to make it maybe more simple, you see those values really in your own religion. I think that's what you read. And you can make many nice buzzwords about it, but in the end it's the same. Tai vertybių gali būti labai įvairių. Ir šios bendruomenės atveju, tai mes vertybės galime pasirinkti iš savo tikėjimo. At our university we also sometimes have discussions about values. Universitete taip pat diskutuojame dažnai apie vertybės. And then, let's add this word, or let's delete that word, or let's reframe that word. Ir dažnai nueiname į tokias detalės, kai pakeiskime vieną žodį, pakeiskime kitą žodį, galbūt pridėkime čia priesagą prie šio žodžio ar priešdėlį prie šio žodžio. Tai dažnai vertybių konstravimas buvo labai techninis. And then my question is, and people don't like this question, does it make sense? Do you think it will change anything? Ir tada aš dažnai paklausiu, ir žmonėms nepatinka dažnai mano klausimas, ar jūs manote tai daryti protinga? Because in the end we have our core values that we treat people like we want to be treated ourselves, and to be open to people and to appreciate people how they are. Nes tada aš paklausiu, ar išmintinga taip daryti, nes pagrindinė vertybė tai yra su kitais žmonėmis elgtis taip, kaip tu norėtum, kad jie elgtųsi su tavimi. Of course, as you shared, it's important that you know where to go, more or less where to go. Not to be that precise, because you don't know really what's the end result. You have a direction. Tai savimi pasitikėti yra lengviau, kai tu turi aišku tikslą, kai tu žinai, kur tu nori būti, kai žinai, kuria kryptimi keliauji. Which means there's always a kind of level of uncertainty or unknown. Visada yra kažkoks tai lygmuo nežinojimo ir nežinomybės. But with more trust, if you trust, you don't care. The direction is more important than the result. Bet jeigu pasitiki, tai tada ir keliauji į priekį, nes tu žinai, kur tu nori nueiti, nes tu turi tikslą ir žinai kryptį, kuria keliauji. And then I'm back with trust. Yeah? Ir man tai pavyksta, todėl kad aš pasitikiu. And now our management communities and management of volunteering communities. Ir dabar apie bendruomenių vadybą. This is the most difficult task for a manager. Tai yra vienas iš sudėtingiausių vadybos aspektų. Tai bendruomenių vadyba. Ir lyderiauti, vadovauti bendruomenį yra tikrai labai sunku. And the reason is very simple. Ir priežastis to yra labai paprastas. The reason is that in a normal business, todėl kad normaliame versle you have feedback. Jūs gaunate daug grįžtamojo ryšio. Positive feedback. Jis gali būti pozityvus. Or feedback with some room for improvement. Arba šiek tiek toks, kur sako, čia yra vietos pasitempti. And the feedback for volunteers always, thank you that you did it. O grįžtamasis ryšys savanoriams yra visada toks pat. Ačiū, kad jūs tai padarėte. Even if it was lousy what you did. Net jeigu tai nebuvo labai gerai padaryta, mes vis tiek duodame grįžtamą ryšį, ačiū, kad prisidėjote. Because you are a volunteer, so you did it for nothing, so that means we have to be grateful. Todėl, kad savanoriaujant, žmonės dirba nemokamai, be jokio atlygio ir mes turime būti už tai dėkingi. And that's why it's so unbelievably difficult to manage volunteering communities. Todėl vadovauti ir lyderiauti savanorių bendruomenė yra be galo sunku. The solution is again trust. Ir to sprendimas, ar ne, kaip vadovauti, tai yra pasitikėjimas. Because if you trust yourself, you know yourself, so you know your talents. Jeigu pasitiki savimi
ir žinai, kuria kryptimi keliauji, tai tu pasitikėsi ir bendruomenė. So, which means then, for example, I do volunteer work, but I only do things, but I know that I do the same in my profession. Tai kai aš savanoriauju, aš žinau, kad aš darau taip pat, kaip aš elgiuosi tiesiog savo kasdienėje ir galbūt net profesinėje veikloje. Which means I bring, I hope, I think, quality because I have kind of evidence of quality before. Tai aš lyg ir tikiuosi, kad aš prisidėsiu kokybiškai prie bendruomenės, todėl kad aš kasdienėje savo veikloje bandau laikytis tam tikrų kokybės standartų ir viską daryti gerai. But if you are able to manage yourself, because the level of self-management is quite high in volunteer work, but you really are convinced and trust that you keep it with your own talents, then you are able to avoid all those problems of not accepting feedback. Tai savęs vadyba, būtent lyg ir vadybinti save, mes dažnai sakom, yra labai svarbi savanorių bendruomenėse. Ir tik tai tada, kai aš tikrai žinosiu, kur yra mano stiprybės, tada aš prisidėsiu produktyviai prie tos bendruomenės veiklos. And that's the reason why, because most of you have all kind of project teams, that's why diversity will be very helpful in project teams. Try to find diverse people. Todėl mūsų įvairiapusiškumas ir tai, kad mes visi esame skirtingi, yra didelė bendruomenių stiprybė. Ir kai jūs bursitės kažkokiam tai projektui, tai komandos turėtų būti kuo labiau įvairiapusiškesnės, nes tada jūs atnešite į tą komandą savo stiprybės. Ir jeigu jos bus skirtingos, tai galiausiai bus puikus rezultatas. Business society, it's a very, very powerful movement this moment. Globally, for example, we are, as ISM, a member of ABIS, the Academy of Business Society, and there we have projects about how companies can be more involved in the development of society. They established many activities to do it, and they don't know how to do it. So you can help companies. And, tai apie ką Ivo kalba, tai apie visuomeninį verslą, kuris dabar yra labai populiarėjanti pasaulinė globali idėja. Ir jisai mato, kur jūsų bendruomenė galėtų prisidėti, tai būtent padėti verslui tarnauti visuomeniai. Ir jūs čia galėtumėte ištiesti ranką verslui, net atvirkščiai.